Sveika, Dimantė. Mėla Dimantė. Sveikinu su šventiniu gimtadieniu. Linkiu, kad ši ypatinga diena būtų karšta kaip šventė, žaisminga kaip melodija, užbūdinti kaip pasakų magija. Tebūnie pilna spindėjimo, apipinta šypsenų ir gimtadienio linksmybių. Sveikina brolis Benas. O kad būtų linksmiau, trumpas anekdotas. Mokinys atėjo pas rabiną. Dėdė, turiu troškimą gyventi amžinai. Ką daryt? Susituok. Nu ir kas? Ar gyvensiu amžinai? Ne. Bet noras greitai praeis. Einu savo, anekdotai būna trumpi, bet jie būna nuostabus tavo, ir tu taip manai būtinai paspausk. Laiką, subscribe'us, aš baltu dėtubus, kitą kartą.